Sveiki. Pasirodė pirmas paukštis. Vyksta varžybos iš Dobėgnevo. Patelė. Taip, 14 valandų 15 minučių. Jo paukščiai vėluoja, Vilniuje jau kiek žinau 11 paukščių yra. Gal ir konkursas jau pasibaigęs, nes iš viso duota 92 paukščiai, o konkursinių 18 tik tai. Tai nežinau, kaip čia man šiandien seksis, bet jau matau, kad nieko gero. Paukščiai grįžo nuo pietų krypties, kas sako, kad jį nunešė šiek tiek į Vilniaus pusę ir vakarų vėjas padarė savo. Dobėgnev, 7 etapas, 633 km man. Taip, pasirodė antras paukštis. Turime 14 valandų, 43 minutės. 27 minutės nuo pirmo paukščio. Tik antras paukštis. Jo, nepamačiau už kokios krypties. Labai karšta, tragiškas. Štai dar vienas pasirodė. Ir žiūri dangų, nes čia vis skraido. Gandrai ir vanagas. Tai va, turim 3 paukščius. 14 valandų 43 minutės iš 10 duotų. Tokia situacija. Laukiam kitų. Taip, viens. Du, tai ketvirtas, penktas paukštis grįžo. Turime 14.48. 5 paukščiai iš 10, dar laukiam 5. Labai šilta. Šeštas paukštis. Trūksta 4 iš 10. Visi grįžta nuo rytų krypties, matau dabar. Praskrydę paukščiai.